Labą dieną, uteniškiai. Šiandien mes atvažiavom net iki Vilniaus, naujų kelių mūsų. Ir mes lankomėms Mykolo Riomerio universitete. Ir kalbinam mūsų demokratų proto formuotoją visuomeniniais reikalais, visuomeninių paslaugų, profesorių Andrių. Aš taip kreipiuosi, nes jūsų tikrai bus. Ir katedra ir visą kitą ilgas pavadinimas, tik nenoriu iškraipyti. Tai profesorių Andriau, tada ačiū, kad priėmėt. Ačiū, kad pakvietėt. Labą dieną, malonu, kad galėsiu dalyvauti čia. Tai galbūt nereikia ir to profesorių, tiesiog Andriau, vėlgi visada malonu bendrauti. Ir, tai viską pasakėte. Profesorius Andrius Stasiukynas, dirbu Mykolo Riomerio universitete, specializuojasi valstybės valdyme. Bet dar netgi yra taip, mes šnekam apie regionus. Tai prieš pradedant kalbėti, Andrius pasakė, kad yra vos ne dažnas svečias Utenoje ir Utenos kolegijai dėsto irgi taip pat paskaitas, viešą administravimą. Tai praktiškai jau kaip ir uteniškis. Tai viena koja Utenoj dažnai. Tai ačiū, kad yra dėmesys ir žinios atkeliauja. Svarbios žinios, būtent viešo administravimo į Uteną ir suteikimą yra ne tik tai centre, bet ir regionuose. Tai aš galbūt patikslinsiu, kad tiesiog Mykolo Riomerio universitetas vykdo viešo administravimo magistrantūros studijas Utenos kolegijos bazėje. Tai tenais šeštadieniais gyvai paprastai atvyksta mūsų profesoriai ir dėsto paskaitas apie viešąjį valdymą. Labai džiaugiamės, kad jūs esat demokratas ir dar taip arti Utenos, arti uteniškių. Labai buvo malonu, jūs pernai metais dalyvavote Utenoje forume nevyriausybinių organizacijų. Galbūt truputį tik tai liūdna, kad ne tiek gausiai susirinko nevyriausybinių organizacijų, kiek norėtųsi, nes visur kalbama apie tai, kad besivystantis sparčiai tas trečiasis sektorius tikrai būtų daug didesnė nauda ir valstybiniam sektoriui ir privačiam ir panašiai. Gal truputį galima būtų paplėtoti tą temą jūsų įžvalgas iš mokslinės srities ir iš realios. Žinoma, čia tada sritis labai artima ir aš čia galiu šnekėti valandas visi užmigsime. Tai tiesiog jūs mane stabdykite ir užduokite klausimus tada. Bet iš esmės aš norėčiau truputį iš tokio kampo pasižiūrėti, kad mes kalbame apie valstybės valdymą. Nevyriausybinė organizacija mes suprantame, bet vis dėlto ją atrandant jos vaidmenį valstybei. Ir jeigu valstybės valdymas, o kokia jo paskirtis pagrindinė? Kas už to? Ką mums reikia to valstybės valdymo? Kodėl mes einame į tos rinkimus, renkame politikus ir panašiai? Tai sprendimai yra sprendimai, kurie, tai aš taip suprantu, kad be viešo administravimo, viešo sektoriaus administravimo nebūtų ir paties to valdymo. Tai dažnai ir pasako, verslui atiduok, tai verslas žiūrėtų tik tai savo interesų, bet nežiūrėtų priešgaisrinės, policijos, ligoninių, savivalda. Visiškai su jumis sutinku. Iš esmės, jeigu taip pasižiūrėti truputį per atstumą tokią, iš esmės valstybės valdymo ir paskui viešasis sektorius kaip įrankis, visos ligoninės, darželiai, mokyklos, bibliotekos, socialinė apsauga ir viską. Už to yra žmogus, gyventojas. Iš esmės mes kalbame apie gyvenimo kokybę, gyventojo žmogaus gyvenimo kokybę. Ir valstybės valdymo pagrindinė paskirtis užtikrinti tą gyvenimo kokybę. Ir dabar jis užtikrina per viešąjį sektorių ir iš esmės tada per viešasias paslaugas. Ir dabar, kai mes kalbame apie viešasias paslaugas, jų kokybę ir kalbame apie regionus, tai būtų toliau nutolę miestai, miesteliai ar kaimiškos vietovės, mes matome, kad paslaugų tinklai yra silpnesni. Jeigu didmiesčiuose tai paslaugų tinklai yra daug paslaugų, kokybiškų paslaugų, miestietis dažnai turi to didmiesčio iš ko rinktis, jis gali ir į verslo eiti, ir į nevyriausybinę, tuo tarpu regionuose netgi pritrūksta ir kad savivaldybė pajėgumų kartais neturi, ypatingai nišiniam paslaugom. Tai profesoriau, kadangi leidot ir pertraukti, kaip profesoriau galima pakelti, paklausti, tai mes ir kalbam apie tai,
ir keliam tą klausimą. Ir mes kaip Utenos rajono savivaldybės tarybos nariai su Rasa matom, kad gal čia ir yra problema, kad vyriausybės ar Seimas, politikai perduoda daug funkcijų, bet neužtikrina jų stabilumo, tolesnio vystymo neskiriant finansavimo. Ir savivalda atsiduria tokioj situacijoje, kad lyg tai turi vystyti, bet finansų iš tikrųjų tai labai ribotas kiekis yra. Visiškai sutinku, čia yra kompleksinis, komplikuotas klausimas ir čia, žinoma, daug yra priežasčių, niekad nebūna vienos priežastys. Yra daugybė visa priežasčių serija, bet vis dėlto, kur tos problemos žiūrint iš tos regioninės politikos, galbūt ne tiek dabar, mano mintis truputį kitą aspektą paliesti. Kad kaip mes matome visam vakarų pasaulyje, panašiai ir Lietuvoje, ten, kur savivaldybė neturi, pavyzdžiui, pajėgumų vystyti savo viešasias socialinės paslaugas dažnai, tai gali būti ir neformalaus ugdymo paslaugos. Ten ateina į pagalbą nevyriausybinis sektorius. Ir dažniausiai tai būna bendruomeninės organizacijos. Tai yra bendruomenės, jos susitelkia, mato, kad yra poreikis ir bando tą poreikį spręsti. Ir va čia turbūt užduotis mūsų ir valstybei, ir žinoma paskui jau tada savivaldai, sudaryti tokias sąlygas, kad tos bendruomeninės organizacijos, plačiai prasme nevyriausybinės organizacijos, jos turėtų tas sąlygas, tą potencialą ir jos ne tik tai viską darytų kaip savo iniciatyvą, bet būtų ir kadangi tai yra paslaugos, tai kalbame paslaugos, tai turi būti ir apmokėjimas, tai turi būti ir pagalba, ir infrastruktūra, pagalbos infrastruktūra ir panašiai. Tai va, čia paprastai mes, jeigu žiūrime į vakarų šalis, tai yra natūralus, savaime išsivystęs dalykas. Mes, kadangi tą nevyriausybinį sektorių truputį kitaip pradėjome kurti ir dabar jis pakankamai, mano galva, ir stiprus, kai kur žinoma reikia tos pagalbos ir palaikymo, bet tas potencialas žinoma yra. Ir va čia, manau, ta vieta, kur, kai mes kalbame apie žmogaus gyvenimo kokybę, tos nevyriausybinės organizacijos gali ateiti į tą pagalbą ir padėti tą gyvenimo kokybę tiem žmonėms užtikrinti. Tikrai taip. Tik tai, žinot, ką išvelgėme, tarkim, ir mes Utenos rajono savivaldybei, tas pasitikėjimas ir tikėjimas, ar ne, perduoti paslaugas kažkam, nesikuria naujos nevyriausybinės organizacijos ar bendruomenės, nes nežino tiksliai, ar gaus paramą, ar panašiai, ar jų paslaugos bus reikalingos ir toks užburtas ratas. Nesikuria naujos, senos ne viską gali, kaip ir paslaugų reikia perduoti ir skatinama. Kas šitoje vietoje jūsų nuomonė, kas galėtų surezonuoti? Na, mano manimu, žiūrint iš tų tendencijų, kas ir kitose šalyse vyksta, tai iš esmės vis tiek, kadangi jeigu nevyriausybiniam sektoriui šiek tiek trūksta pajėgumo, bet mes tikime jo ir tikime, kad jis gali padėti spręstis problemą, vis dėlto impulsų reikėtų iš to didžiojo brolio, tai iš valstybinių institucijų ar savivaldos, čia priklausomai vėlgi nuo funkcijų, nuo tavo supratimo ir vėlgi tai turėtų būti sisteminis. Tai nėra, kad toks taškinis, dabar čia davėm projektinį finansavimą vienoje vietoje ir viskas. Ilgalaikis. Turi būti vis tiek, tai turi būti sistema, tai turi būti ilgalaikis, sisteminis, kaip jūs ir pastebėjote, vėlgi tas projektinis, tai reiškia trumpalaikiai, kartais jisai mažesnis negu kalendoriniai metai. Kaip tada gyvena nevyriausybinė organizacija, kai nėra to finansavimo, kai trumpiau negu metai, kaip išmokėti atlyginimus buhalteriams, personalui ir panašiai. Vėlgi, reikia nepamiršti, nevyriausybinės organizacijos remiasi savanoriškų darbų, tas yra labai gerai, bet vis tiek, kad jinai egzistuotų, veiktų, funkcionuotų sėkmingai, tai vis tiek tai organizacijai reikia sudaryti tam tikras sąlygas. Dabar vėlgi, tos organizacijos, kur tos paslaugos, nebūtinai jos teikti paslaugas, bet jos tiesiog tenkina poreikius, tarkim, bendruomenės. Tai yra, tie modeliai, jie gali būti projektinis finansavimas ir čia labai tinka. Bendruomenė sugalvoja iniciatyvą, paprašo pinigų, parengia parašką, vėlgi ta paraška neturėtų būti per sudėtinga, tai turėtų būti labai nesudėtinga. Administravimo naštos neturėtų kilti. Ir tada ta bendruomenė gavusi tą finansavimą įgyvendina savo bendruomenės nariams kažkokį tą projektą, kuris pagerina gyvenimo kokybę. Kai mes kalbame apie paslaugų teikimą, kurios nuolat būtų teikiamos, užtikrintos ilgalaikiai, čia jau turėtų būti vis tiek
programinis finansavimas, tai turėtų ar kažkokios kitos formos, bet jisai turėtų būti ir nuolatinis, ir sudarytos sąlygos toms nevyriausybinėms organizacijoms, ir jų atstovams nuolat dirbti ir užtikrinti tai. Taip, ir kokybė tada atsirastų, ir pasitikėjimas atsirastų, ir žmonėm pasirinkimas tada rinktis, ir būtų labai gražus ir sveikas va, toks organizmas, kaip sakau. Be abejo, ir dar atsiranda, žinoma, pas mus, kaip valstybė irgi tas socialinio verslo klausimas yra, kuris irgi socialinio verslo mechanizmas, jisai galėtų padėti išspręsti šitą problemą. Ir prisidėti. Ar tai veikia ar neveikia? Kol kas tai yra labai fragmentiška. Bet problema. Kaip? Problema, ar pati savivalda bijo, ar nedrįsta, ar pačios nevyriausybinės organizacijos? Čia yra daug faktorių. Vienas iš dalykų, žinoma, ką jūs ir minėjote prieš tai, nelabai yra pasitikėjimas, arba jau nebūna pasitikėjimo ir tiesiog neįsileidžia tą nepaskatintą. Nes, nevyriausybininkai, kaip mes jūsų kontroliuosime. Yra ir tokių. Ir tada, tiesiog neįsileidžia. Tos, kurios stipresnės nevyriausybinės, jos pačios filialų savo steigia, pakūrė atskirose savivaldybėse, jau turinčios pasitikėjimą, jos pasiekia kažkokį tarpą, jos gali akumuliuoti lėšas tada, vėlgi tai yra, jeigu iš bendruomenės, tai tada sudėtingiau. Bet iš esmės pas mus dar socialinio verslo to mechanizmo, jisai nėra išplėtotas. Reikia pažymėti apskritai, jeigu kalbant apie socialinį verslą, apie jau kalba valdžios koridorius yra prieš 10 metų, bet skirtingos ministerijos vis gaudavo jo įstatymo projektą arba dokumentų ir jeigu tai būdavo socialinės apsaugos ir darbo ministerija, daugiau kalbėdavo apie socialinę, pasistumdavo apie socialinius reikalus. Jeigu ekonomikos inovacijų ministerija, tai daugiau apie verslą. Jeigu pakliūdavo į VRM-as, vidaus reikalų ministerija, daugiau apie viešųjų paslaugų idėją. Ir tas visą laiką, tai ar įstatymas tuo metu projektas buvo, ar kitaip jis visą laiką toks būdavo tampama tą antklodė. Ir tas rezultatas nepasiekiamas, bet aš kaip žinau, dabar vyriausybės programoje yra numatyta. Tai labai tikiuosi, kad šitas... Ar tai neliks tik tai programoje? O kaip profesoriau tada, Andriau profesoriau, ta regionų ministerija, tai gal ir būtų tada vienose rankose viskas šitas, jeigu atsirastų regionų ministerija? Kalbant apie regionų ministeriją, čia nauja tokia tema yra, idėja pati, dėl ko, mano supratimu, gimė, reikia turėti tokį, pagrindinę, kodėl tos organizacijos kuriam. Kiekviena organizacija, jinai turi savo paskirtį, jinai kuriama tada, kada reikia atlikti kažkokią, čia organizacija yra įrankis, ar ne? Taip. Įgyvendinti kažkokią funkciją. Dabar su vidaus reikalų ministerija, kai jinai buvo apjungta, buvo savivaldybių reformų ministerija, sujungta su vidaus reikalų, kuri buvo statutinius pareigūnus orientuota, daugiau policijos reikalus, jos abidvi buvo sujungtos. Jos kažkaip tai taip iki galo toks jausmas, kad ir nesiintegravo. Ir ten yra vienas flangas ir kitas flangas. Kartais net nežino, ką veikia vienas ir kitas. Ir vėlgi, tas finansavimas, kaip būdavo skiriamas, toms funkcijoms įgyvendinti, jisai įvairiai labai paskirsto. Ir kadangi savivaldos tie klausimai, regionų klausimai, regioninės politikos integralios vystymas, jie kažkaip tai ilgą laiką neįdėjo, tai aš kaip suprantu, dabar pati prezidentūra tada kėlė tą klausimą birželio mėnesį pernai. Ir iš kitur pasigirdavo, kad vis dėlto galbūt kurkime naują ministeriją, tiksliau iš tų VRM funkcijų paimkime dalį ir sukurkime naują ministeriją, kuri rūpinsis būtent savivaldą, rūpinsis visais tais dalykais, kurie yra priskirti jau su paslaugomis ir panašiai. Ir dabar tada kyla klausimas, kokius mes, sukurdami naują instituciją, kokius mes sprendžiame klausimus. Vienas iš klausimų buvo vienas pagrindinių, kuris ir programoje vyriausybės numatytas, tai yra, kad sunku buvo sukoordinuoti regioninės politikos reikalus, nes tai yra horizontalūs reikalai, jie liečia įvairias ministerijas ir viena ministerija, kita ministerija, jos vienam lygmenį, jos negali viena koordinuoti kitos, ne visada pavyksta. Tai tokiais atvejais paprastai būna kažkoks padarinys kuriamas tada aukščiau, kuris koordinuot galėtų ministerijų veikti. Tai pavyzdžiui, prie vyriausybės galėtų būti kažkoks atsirasti junginys, kuris atliktų tą funkciją koordinavimo regioninės politikos. Jeigu kalba eina apie tai.
Tai vat jeigu einant iš to klausimo, tai klausimas, ar papildoma ministerija tos klausimus spręs. Tai žiūrint, kaip suformuluota bus užduotis, sakykime, gal taip. Aš manau, kad čia daugiau reikia tiesiog, idėjų autoriai, jie turbūt turi tą viziją, gal jie neištransliavo jos. Tai va, tai ir gaunasi tokių interpretacijų ir labai neramu žmonėm. O sakykime, kad ir man regione gyvenam, tai nepadidės našta, administravimas ir vėl nebus išvaistyti viešam sektoriui skirti pinigai ir vėl kentės, sakykime, tas. Tie visi klausimai. Taip va žmonėm ir kyla tada. Kada nepasakoma aiškiai, kokį tikslas ir ką darys. Labai aiškus argumentai. Turi visada būti, jeigu mes viešoje politikoje ypatingai. Nes tai yra viešieji, kaip jūs sakėte, viešieji finansai, tai yra visų mūsų mokesčių našta. Visi politikai yra darbuotojai, o darbdaviai yra gyventojai, kurie moka mokesčius realiai. Tai ta prasme, mes samdome tos politikus, mes juos renkame, mes juos samdome, jie turėtų tą savo funkciją tada išpildyti ir rūpintis mūsų gyvenimu. Bet labai yra aiškiai pasakyti gyventojams, visiems žmonėms, kas. Taip, nežinomybė visada sukuria interpretacijas, kurios ne visada būna naudingos pačiai visuomeniai, nes mes patys nusigazdinam be reikalo. Prikūrėme įvairių tada legendų, sąmokslo teorijų. Iš tikrųjų. Komunikuoti mes vat ir štat norime ir uteniškiam tiesiogiai transliuoti žinią ne iš spaudos, geltonosios ar dar visokių kanalų, bet tiesiog tiesiogiai su politikais, su mokslo žmonėmis, kurie prisideda prie teisės aktų kūrimo, kurie iš savo žinias ir savo laiką aukoja mums visiems. Tai labai džiaugiamės, kad jūs su mumis susitikot ir gal pabaigai dar. Yra visgi mes kalbam apie tą viešą sektorių, nesenai spaudoje irgi nuskambėjo apie policiją, apie centralizavimą, kadangi dirbo 30 metų, sakykime, viską aš savo siekti, kodėlgi nepasididžiuoti aplinkosaugą. Irgi viešas tai yra sektorius, aplinkos ministerija, skėtinė, saugomas teritorijos, statybos inspekcija, aplinkos apsaugos departamentas, aplinkos agentūra, dabar nacionalinė žemė. Ir va tas gausybė, ar tai nėra tas pats ir su vidaus reikalų ministerija, kada taupydami viešo sektoriaus lėšas bando centralizuoti, bet iš to centralizavimo gaunasi minusas ir būtent paslaugų neužtikrinimas. Nes ir policija turi būti čia ir dabar prie žmogaus. Arčiau žmogaus, ar su žmogum, arba, sakykime, ta pati priešgaisrinė gelbėjimo, greitoji medicinė pagalba. Tai gal va čia ką galėtumėt, profesoriau, pasakyti? Matot, čia toks klausimas niekada nėra vieningo atsakymo. Yra argumentų iš vienos ir iš kitos pusės visada, kaip čia mes pasversime tą klausimą. Bet šiaip pažiūrint ir grįžtant prie tos regionų ministerijos klausimo, tai tikėtina, kad jeigu atsiranda nauja institucija, kuri rūpinasi ir paskirtos funkcijos išskirtinai regionų plėtros klausimais, savivaldos stiprinimo klausimais, tikėtina, kad tas klausimas, nes visi atsakomybę jaučia už šitą funkciją, turi labai aiškiai apibrėžtas užduotis, tikėtina, kad tie klausimai turėtų pajudėti. Tai čia, manau, sugretinant, ar ne? Tai iš vienos pusės mes turime argumentų, kad galbūt ta institucija neišspręs tam tikrų klausimų, iš kitos pusės tikriausiai gal ir padėtų spręsti. Vėlgi mes šiandien tai negalim atsakyti konkrečiai, reikia skaičiavimų, reikia tos argumentacijos ir galbūt. Tai dabar grįžtant ir dėl to centralizavimo arba decentralizavimo. Jeigu mes žiūrime ir istoriškai, tai yra tokia kaip švytuoklė bangavimas. Tai yra nuo vieno kraštutinumo paprastai judėjimas yra prie kito. Iš pradžių visi linkia decentralizuoti, paskui vėl centralizuoti ir tas judėjimas, čia mada tokia ir tarptautinė yra, kad pasimoko iš. Nes jeigu visiškai decentralizuota vienos problemos iškyla, tada pradeda centralizuoti, kažkur atsiranda kitos problemos, tada vėl grįžta, bando grįžti ir vėlgi čia lazda turi dažnai du galus. Tai žinoma, ką aš manyčiau reikia užakcentuoti, kad gyvenimas nestovi vietoje, poreikiai mūsų gyventojų, mūsų pačių jie keičiasi, gyvenimas dinamiškas, atitinkamai ir viešasis sektorius turi prisitaikyti prie to mūsų gyvenimo.
Vienaip mes gyvename iki pandemijos, per pandemiją išmokome dar kitaip gyventi ir panašiai. Ir institucijos tada veikla jų irgi keičiasi. Atitinkamai, to institucijų sąranga jinai turi būti tokia, kad geriausiai atlieptų gyventojų poreikius. Tai va čia galbūt, jeigu mes laikomės dabar to principo, kad turi būti paslaugos arčiau žmogaus, arčiau to gyventojo, tas turi būti ta paslauga kokybiška, kokybės parametrai vėl. Tai decentralizuojant paslaugą, tad kokybės parametrai iki tam tikro lygio gali būti išlaikyti, paskui galbūt negali. Tai dėl to reikia sutarti dėl tų bendrų principų ir tada žiūrėti, atskaitos taškas žmogaus gyvenimo kokybė, bet kuriuo atveju turi būti, kaip tas institucijas ir tą sąrangą sudėlioti. Profesoriau, jūs ruošiat ateitį, studentus, viešo administravimą. Ar yra vilties, kompetencijų, kad ta jūsų paruošta, laikas bėga, pagerins tą, bus specialistai, bus kompetitingi viešo administravimo ateitis? Tai aš galiu pasakyti, kad žiūrint į jaunus žmonės ir į studentus, ir ne tik jaunus žmonės, pas mus labai daug studijuoja magistrantūro, ypatingai praktikai jau su patirtima, ateinantis, kurie ateina čia daugiau gebėjimų, žinių, ne diplomo. Tai pas mus viešo administravimo specialistų tikrai yra daug. Ir su patirtimi, ir su šventimi, ir strateginio mąstymo, ir panašiai. Na, tik tai klausimas gal ne visada pavyksta tas pozicijose atsidurti tose, kur tavo žinias perduoti. Tolyn, žinoma, vėlgi čia yra to įvairių momentų. Aš matau vieną bėdą pas mūsų viešuoju sektorium, kad dabar galbūt čia ir verslo interesas yra, ir kartais politikai sako, kad čia nieko gero iš mūsų viešojo sektoriaus, jis populiarumo praranda. Kiek tie mokytojų trūksta, pagalbos profesijų žmonėms trūksta, viešo administravimo irgi labai trūksta. Moksleiviai labai vangiai renkasi tokias profesijas. Ne? Tai čia vėlgi, kad įvaizdžio formavimas, to viešojo sektoriaus prestižo kėlimas, čia, manau, ne ką yra svarbiau negu ir parengimas tų specialistų. Iš tikrųjų, jūs labai sakot, labai būna apmaudu, kad net ir politikus renka kitas iki žmonės ne už žinias, ne už kompetencijas, ar ne, kaip būna pavyzdžių, tiesiog vardas, kaip sakot, gerai išsireklamavęs, viešieji ryšiai, ir nesvarbu, ką jisai veikia. Dainavo, ar šoko, taip, ir aš jį žinau. Tai vat mes linkime visiems uteniškiams visada atsakingai rinktis. Išsirinkę politiką, kreipkitės į jį pagalbos su klausimais ir nepalikite jo vieno, nes tik kartu galime išspręsti klausimus ir taip kurti patogią, gerą savo aplinką. O mes su Rasa pradedam susitikimus su jumis, mieli uteniškiai, ir kiekvieną mėnesio paskutinį ketvirtadienį Utenoje priiminėsim gyventojų su klausimais, nusistatom seniūniją, pirmą startuojam vasario 25 Kuktiškėse 16 valandą ir taip reguliariai su visais gyventojais. Ir jūsų klausimai, tai yra mūsų klausimai, mūsų problema, ne problema, bet reikalas, kaip juos spręs, ir pasitelksim ne tik tai politikus, bet ir mokslo žmonės, profesorius, kalbinsim ir diskutuosim toliau, būtent kaip galima būtų rasti geriausius sprendimus. Ačiū Jums, profesoriau. Ačiū už skirtą laiką. Ačiū Jums. Ir iki kitų susitikimų gvildenam kitus klausimus. Iki. Ačiū.